Garbėzui Kristui. Sveikinu jūs visus šį gražų Advento vakarą, čia susirinkusius į Mažąją Kauno Kristaus prisikėlimo bažnyčią ir prie Marijos radijo imtuvo. Nežinau, ar visoje Lietuvoje sninga, bet Kaune jau sninga. Turbūt šio vakaro proga. Šiandien turime svečių iš Palangos. Šiandien, kaip ir anonsavome, su mumis Tomas ir Jolita Viluckai. Tai paplokim, sutikim, pasidžiaukim, girdėsime jų liudijimą ir taip pat girdėsime giesmių. Šiandien su mumis yra Kauno akademinis jaunimo choras. Irgi pasveikinkim. Štai vidury bažnyčios pasiruošusi diriguoti choro vadovė Adelė Mikalkėnienė. Taip pat choro vokalo mokytojos yra Laura Povilaitytė Dranseikienė ir Inesa Semėnaitė. Solistė Kristina Dapkutė. Pasveikinkim. Labas vakaras visiems. Labas vakaras visiems tiem, kurie šį vakarą prie savo radijo imtuvų. Aš esu Tomas. Labas vakaras, aš esu Jolita.
Mūdumus yra išties didelė garbė pradėti gailestingumo metu šitą, tai kas bus tie liudijimai toliau ir būtent gailestingumo metais, kai bažnyčia įžengia į šitą ypatingą jubiliejų, ypatingą laiką, tokia galimybė prabilti taip plačiai ir tikimės, kad šis laikas, šita valanda, kai būsime drauge, jinai mums visiems bus naudinga, vaisinga ir kiekvienam iš mūsų padės eiti tolyn, eiti link to gailestingumo. Slėpinio. Būtent slėpinio. Nes jeigu galėtume gailestingumą išmatuoti, jeigu galėtume gailestingumą suskaičiuoti, jeigu galėtume gailestingumo formulę išvesti, tai jau nebebūtų gailestingumas, o jis yra slėpinys. Neišmatuosi, neišskaičiuosi, neišvesi kažkokios formulės. Ir dar vienas nuostabus dalykas, čia esame Advento laike. Ypatingai nuostabus Advento metas. Neseniai vakar Facebook'e perskaičiau, sako vienos moters žodį. Per Adventą man būna labai liūdna. Šiaip netaip susilaikiau neparašęs komentarų, bet taip norėjau pasakyti, o man būna labai gražu. Ir linksma. Ne dėl to, kad tuoj bus Kalėdos, bet dėl to, kad Adventas tai yra vilties metas, didelės vilties laikas. Laikas, kai mes pergyvename vilties neturtą, vilties mažumą. Nes viltis iš ties jinai būna tokia trapi, paskendusi kažkokiai tamsoji, bet be jos taip sunku gyventi. Ir jos mums taip visiems reikia, pašėlusiai reikia vilties. Kad ji maitintų mūsų meilę. Ir kai mes kalbame apie kažkokius tai dalykus, sakytume, pagrindinė ta mintis vedamoji mūsų šito liudijimo turi būti dėkojimas, už ką dėkojame Dievui. Tai iš ties gal pirmiausia reikėtų pasakyti, kad už tą viltį pačių gyvenime gražiausių dalykų. Žinote, kai tik atsiverčiau, kai tapau krikščionimi savo visų asmenių, ne tik krikštu, tai buvo tolimieji 90-ieji. Laikotarpis, kai nei tų knygų daug buvo, nei Marijos radijo buvo, nei interneto buvo. Ir brolis Gediminas tuo metu užėjęs padovanojo Naująjį testamentą. Ir tik Naujas testamentas tapo atsivertus tuo šaltiniu, kurį paėmė, skaitai. Ir aš pamenu, kaip beskaitydamas apaštalo Pauliaus laišką romiečiams aptikau tokias eilutes apie Abraomą. Neturėdamas jokios vilties, Abraomas patikėjo viltimi. Neturėdamas vilties patikėti viltimi. Štai mums vilties slėpinys. Neturint vilties patikėti viltimi. Ir kai perskaitai tokias eilutes, jos tampa ir jos apsigyvena
Iš ties viltis tam nebėra abstrakti. Viltis yra labai realiai tiesiog įsišaknyja į pačią širdies gelmę. Ir tai galima neturėti vilties. Iš tikrųjų, šiuolaikinis žmogus tai labiausiai patiria. Didžiausia pagunda - neturėti jokios vilties. Bet tai pasirodo dar nėra blogis. Jeigu po to, kai neturime vilties, ne tašką dedame, neužbrėžiame, o toliau sutinkame patikėti, kad jinai gali būti. Tai va čia ir prasideda tas didysis gyvenimo perversmas, atsiverimas patiems svarbiausiam dalykam. Ir aš galiu paliūdyti, kad aš tą perversmą iš tikrųjų patyriau, kai man buvo 17 metų ir kai aš turėjau galimybę iš naujo atsigręžti į Dievą ir kitaip pažvelgti į bažnyčią ir priimti tą bažnyčios slėpinį. Ir kai aš jį priėmiau, į mano gyvenimą atėjo labai daug gražių dalykų. Ir aš gavau pačią gražiausią dovaną, žinoma, be paties Dievo, be tikėjimo ir be bažnyčios kaip bendruomenės ir nuostabių draugų, kurie, kaip pasakyti, kurie tapo erdve man išsiskleisti ir aš sutikau pačią gražiausią širdį ir tai yra mano didžiausia dovana, kurią Dievas man padovanojo. Tai yra Tomas, kuris iš tikrųjų yra mano pats brangiausias, geriausias, didžiausias draugas. Ir pažvelgus 11 beveik metų atgal, kada aš išdrįsau žengti tuo santuokos keliu, nepabijojau racionalių svarstymų, baimių, kitų žmonių atkalbinėjimų. Atsukus tą metą atgal, jeigu reikėtų man pakartoti tą žingsnį, aš sakyčiau taip, aš vėl kartočiau tą patį iš naujo, vėl eičiau tuo keliu ir aš galiu dėkoti Dievui ir noriu dėkoti Dievui už kiekvieną dieną, už kiekvienus metus pragyventus kartu su Tomu, nes tai yra patys gražiausi mano gyvenimo metai. Draugystės metai, ieškojimų metai, ėjimo tikėjimo kelių metai, išsilaisvinimo meilėje metai, kada pradedi nebebijoti nei savęs, nei kitų, nes jauti, kad pastoviai kiekvieną dieną esi mylimas. Ir tarsi jauti tą Dievo meilę per tą kasdienę paprastą draugystę ir gyvenimą kartu. Ir tai yra iš tikrųjų nerealus išgyvenimas, nereali patirtis, už kurią aš kasdien dėkoju ir dėkosiu tiek, kiek to laiko bus, tiek, kiek to laiko bus dovanota kartu patirti ir išgyventi. Žinai, tu dar turėsi tam ir visą amžinybę. Ir aš taip pat, žinoma, kas man belieka dabar, aš irgi turiu pasakyti tą patį, kad aš dėkoju Dievui už tave. Ir tai yra kažkas tai tikrai nuostabaus. Ir dabar aš klausiausi tavęs ir galvojau, iš ties mes atsirim tokią situaciją, kad galima labai daug abstrakčiai kalbėti apie meilę. Aš manyčiau, kad viena iš didžiųjų krikščionių problemų, ne krikščionybės kaip sistemos kažkokios tai, o krikščionių mūsų, mes labai daug tarškame apie meilę. Aš vartoju savoką tarškame.
Tai yra nuolatinis tarškėjimas, atsiprašau, kaip radijo, nors mes kalbame kaip per Marijos radiją, bet vat radija yra toks dalykas, jinai kalba. Arba groja. Ir mes krikščionys nepaliaujamai kalbam meilė. Labai gerai. Taip, krikščionybė yra meilės religija. Krikščionybė vienintelė iš visų religinių sistemų yra Dievo būtį ir meilę sutapatina. To nedaro nei viena religija, kiek aš domėjausi. Bet yra problema. Meilė yra konkreti. Meilė yra, vis tiek, Kristuje mes matėme meilę. Meilė eina iki kaulų, mėsos ir kraujo. Ne iki gražių debesėlių, ne iki gražių žodžių, ne iki deklaracijų, ne iki šūkių. Meilė eina iki kraujo, mėsos, gyslų, iki to, ką perveria. Iki tiek meilė eina. Konkrečiau būti negali. Štai kodėl reikia sutikti žmogų savo gyvenime, su kuriuo reikia eiti iki kaulų, mėsos, kraujo. Patirti įvairiausių iššūkių. Ir tose iššūkiuose vėl iš naujo pasirinkti, klupti, stotis ir vėl sakyti, taip, renkuosi vėl iš naujo mylėti, nepaisant visų sunkumų, kurių pasitaiko, ar šiaip kasdienybėje, ar ekstraordinaliuose situacijose, kai kažkur keliauju, važiuoju, užstringi, ypač kai Tomas, sakykime, sėdi vežimėlyje ir daug ko negali ir dažnai tenka galėti už du. Ir tada galvoji, ir kodėl man reikia galėti už du. Ir atrodo, pavargau. Ir taip toliau. Ir paskui vėl kažkaip keliesi ir vėl eini. Ir praeina tie sunkumai ir vėl galvoji, atsisuki, kaip šauniai buvo. Galėčiau dar kartą pakartoti. Ir ne taip baisu. Ir visai smagu. Ir jautiesi iš tikrųjų sustiprėjęs. Ir galiu sakyti, kad per tą 10-metį, grubiai tariant, tiek atrodo atsirado jėgų, 2, 3, tiek neturėjau anksčiau. Ir visą tai suteikia meilę. Ir ta draugystė. Tokia paprasta, tokia kasdieniška. Aš kartais irgi savo galvoju ir sakau, žinai, Tomai, man gal paprašiau mylėti tave, nes aš myliu labai paprastai, buitiškai. Tiesiog, reikia pakelti, patvarkyti, atnešti kažką, pavalgytinti, nuprausti, dar kažką padaryti. Tiesiog tokie elementarūs kūno patarnavimai. Nuvežti kažkur, parvežti. Žodžiu, man labai paprastai iš vienos pusės. Tiesiog darau kasdienius darbus, dalykus, kuriuos reikia padaryti ir viskas. Ir iš tikrųjų tas meilės paprastumas, mes, manau, tikrai turime kažkaip tai vis labiau į tai atkreipti dėmesį, kad meilė, jinai būna netgi tokia, kad mes jos net neįsisąmoninam. Geriau mūsų galim taip patimti ir pamatyti, kaip sakai, paprasti patarnavimai tai yra meilė. Ir iš tikrųjų, bet galbūt ir šiuolaikiniam pasaulyje, kai gyvename, mes tai ir esam pamirštami žmonės, kad patys paprasčiausi dalykai yra meilė. Tai, kad paprasčiausiai elementariai mama, jinai per daug negalvoja, myliu, aš nemyliu savo vaiką, bet jinai daro tam vaikui, kad būtų geriau. Ir tai yra irgi meilė, pati paprasčiausia. Meilės kalba. Ir tas meilės kalbos klausimas yra vienas iš aštriausių. Mes labai dažnai, aš manyčiau, kad daugybė porų tas skyrybų klausimas, kuris yra labai aštrus šiuolaikinėj visuomeniai.
tos skyrybų bangos, viskas. Taigi dažniausiai iškyla į to, kad žmonės galbūt ieško, bando suprasti, kas tai yra meilė, bet nesuprasti nereikia. Aš galėčiau dar papildyti, kad vis dėlto aišku, kad ten tų darbų ir kažkokių tai patarnavimų iš principo jie savaime yra geri, bet jų neužtenka. Jie gal tik yra tos fizinės išraiškos, tik tai, bet esminis dalykas, kas ta meilė yra, tai yra santykis. Santykis tarp dviejų žmonių, dviejų širdžių. Ir būtent tas santykis, jis visus kitus dalykus padaro nereikšmingus arba antraeilius. Sakytume taip, sakytume, moksliškai relativizuoja. Jo. Visada viskas atrodo paprasčiau, elementariau, kasdieniškiau ir, atrodo, gyveni savo gyvenimą ir viskas. Bet tas ir yra esminis santykis ir, kaip aš pavadinčiau, į draugystės santykis. Toks paprastas, elementarus, bet jis yra gilus ir tu supranti, kad tu kiekvieną dieną draugauji. Tiesiog draugauji ir kaifuoji nuo tos draugystės. Nes iš tikrųjų galima vėl tą patį analizuojant, jeigu viskas ir vėl statoma tik tai į pareigų matmenį, tai žinoma, kad tos pareigos paskui griebia už gerklės. Taip, viskas pareiga, jinai yra toks dalykas, kai jinai tave prismaugs anksčiau ir vėliau. O kai esame, reiškia, būtent draugystės toj perspektyvoje, tai kad yra prieš tave žmogus kartu su tavim, su kuriuo tu draugauji, tai gaunasi tai, kad draugai, kaip įgyja, mėgsta kalbėtis, gerti kartu arbatą. Žiūrėti kažkokius filmus. Aptarti, skaityti knygas, kurias kartu perskaitė žinias ir apie visą tai kalbėtis elementariai, pranešti viens kitam. Žinote, čia pasidalinti, kas nepatinka, kas erzina. Taip, vienas kitame ir tai labai natūralu yra. Arba kituose. Nors, kaip sakant, irgi reikėtų dėl vardan meilės neapkalbėti ir taip toliau. Bet visi esame tokie klumpantis. Ir dabar aš pagalvoju apie tą patį aptarimą, kaip būna. Atsigulėm vakarį į lovą ir kalbam. Kartais valandą, kartais 2. Negalim sustoti, reikia apkalbėti. Iškalbėti. Išpasakoti. Pamatyti, kitaip tariant, pamatyti pasaulį iš vienas kito perspektyvos. Nes be šitos, tai ką psichologai vadina empatija, nepajausdamas, kaip kitas jaučia, negalėsi eiti prieki. Jeigu stovėsi tik ties savo jausmais ir išgyvenimais. Aš tai prisimenu, kartais būna tokios dienos pilnos susitikimų, ar pas mus svečiuose, ar mes kažkur ir visą dieną kalbam, bendraujam labai daug su kitais žmonėmis. Ir niekarto, atrodo, nespėjai persimesti žodžiais, ar ne? Ir atsiguli, tada grįžti vėlai vakare, sakykime, atsiguli lovą ir tada taip norisi išsikalbėti, taip norisi pasidalinti, nors visą dieną buvom kartu, bet buvom su kitais žmonėmis. Ir atrodo, toks yra giluminis tas poreikis ir kuris kyla būtent iš tos draugystės. Kaip aš mėgstu irgi sakyti, ir kiek kartų interviu sudavus, sakau, aš Tomo nemėgstu vadinti vyru ir visai nelabai, ir Tomas žino, kad žmona ten mane vadinti irgi geriau nereikia. Tiesiog jis yra mano draugas ir aš esu jo draugė ir mes tiesiog draugaujam ir nebandom įsipaišyti kažkokias vyro ar žmonos pareigas. Vaidmenis, statusus, nes gali būti šitie statusai, bet jie nieko nereikš, jeigu nebus su draugystės ir meilės. Jie žlugs anksčiau ir vėliau, nes pamatas yra, tai ką sakė, santykis.
Čia yra esmė.
išties aleliuja ir po aleliuja ir po to, kai kalbėjome ir apie viltį, ir apie meilę, reikia tikriausiai pakalbėti apie tikėjimą. Ir žinote, tas su to tikėjimu, kai dabar va taip pagalvojau, klausydamas tos giesmės, tikrai yra taip, kad Dievas, čia jau ir neveidmainiaujant ir labai nuoširdžiai sakau, Dievas yra mūsų šeimos centre. Kaip be būtų taip. Ir noriu pasakyti, kad mes iš tikrųjų, mudu esame, kaip ir visi šiuolaikiniai žmonės, užsiėmę. Kaip ir visi šiuolaikiniai žmonės, turime striukai laiko. Ir galybė darbų, pastoviai nenuveiktų, kvėpuojančių į nugarą. Planų pastoviai priekį nubrėžtų. Didelių. Ir žinote, labai įdomugi pranašo Izaijo knygoje yra tokios lipiningos eilutės. Tu esi Izraelio Dievas, paslėptasis Dievas gelbėtojas. Paslėptasis Dievas. Ir kai žmonės šitaip gyvena, Dievas slepiasi. Jis iš tikrųjų mėgsta slėptis. Ir slepiasi jisai kasdienybėje. Pačioj primityvioj paprastutėje mūsų kasdienybėje. Ten jam patinka gyventi, būti su savo žmonėmis. Ir bendra malda yra tas laikas, kada Dievą iš to jo slėptuvės išsitraukia, išsitempi. Kitaip tariant, suteikia jam erdvę kalbėti į širdį. Ir mudu vis tiek galbūt tai lemia, sakyčiau, aš tikrai daug kartais vis tiek apmastau, man atrodo, kad tai lemia vienas dalykas, kaip mudu dar draugavome prieš santuoką, kai prasidėjo mūsų kelias. Jau tada mudu susitikę meldavomės. Kartu. Mums visada patikdavo, galima kažkuria prasme teikti irgi vis tiek, kad mūsų draugystėje labai reikšmę turėjo mūsų maldos grupė. Tai taip, į kurią aš atėjau, nesitikėdama, kad taip užstrigsiu visam gyvenimui. Kadangi mano ir mano brolio mūsų šeimoje rinkdavosi daug metų kartą iš kartos jauni žmonės. Ir vieną kartą aš pakviečiau Jolitą ateiti, kartu pasimelsti į mūsų maldos grupelę. Ir ten, sakytume, irgi prasidėjo tas kelias nuo to, kad mudu įpratome melstis drauge. Tikrai aš vieną kartą nustebau, kai aš kalbėjau su viena, su kita šeima ir sužinai tokį dalyką, kad vyras su žmona kartu nesimeldžia. Ir kartais net paklausti, tai kodėl esu paklausęs, kažkaip nepatogu, sako. Čia tako asmeniška kažkaip tai, žmonės gali kartu viską daryti, bet jie kartu negali melstis, kartu gyvendami. O mums galbūt tai lėmė, kad nuo pat pradžių buvo bendra malda. Ir ta bendra malda yra labai svarbi. Gal reikia truputį patikslinti, kas yra ta bendra malda ir kaip ten mes toj bendroj maldoje būnam, kad pagrindinis, kaip čia pasakyti, tas malonumas toje maldoje kartu, kada tiesiog esi šalia kartu vidinėje maldoje, tyloje su Dievu, pasinėręs tiesiog į maldą.
kuri galbūt gali prasidėti bendražodinė malda ir baigtis bendražodinė malda ir švento rašto ištrauka Evangelijos skaitimu ir netgi kartais aptarimu ir išsidiskutavimu. Ne tik tai kartais, aš sakyčiau. Nes būtent Dievo žodis, Biblijos ištrauka mums yra pagrindinis toje maldoje momentas. Mes dažniausiai naudojamės dienos Evangeliją. Ir labai įdomu, kad ją paskaičius iš ties būna tikrai ne kartais būna, dažnai jau būna tas diskusija ir aptarimas to, ką mūdu dabar perskaitėm. Tiesiog, ne tai, kad mes turime pasidalinti, bet tiesiog, kad spontaniškai tai kyla, jeigu tai kyla. Arba kartais nekalba tą Evangeliją 100 kartų girdėtą arba 200 kartų girdėtą. Ai, sakom, atsiverskim kokią nors gal Ratzingerį paskaityti. Taip, čia yra antras dalykas. Mes labai mėgstame skaityti teologų darbus. Tokia rimta teologija, ne šiaip ten dvasinė, bet paskaityti, ką kalba didieji teologai apie Jėzų, apie tikėjimą, žodžiu, tą sunkų maistą pakramtyti. Ir kai atrandi, paskaitai ir jautiesi pamaitintas, iš tikrųjų. Ir ypač, kai dar gali pasidalinti ir padiskutuoti, ką supratai, ką suvoki. Ir aš čia turiu pasakyti, pavyzdžiui, Jolita, jinai specializuojasi sociologijos daktarė, jos šiuolaikiniai mokslai, humanitariniai, jie yra arčiau širdies, bet aš turiu pasakyti, jinai netgi sugeba mane nustebinti savo įžvalgomu. Ir kai aš noriu pasakyti, kas labai yra svarbu, tai yra, kad poros gyvenančios man labai džiugina, kad tik metų draugavom prieš tai ir jau 11 metų kartu, vis tik mane sugeba nustebinti. Tai manau, ir aš turiu pasakyti, kad aš neieško, kai jinai mane nustebintų, bet jinai mane nustebino. Labai smagu tai girdėti. Būtent kartais radio reikia ir jo eterio, kad viens kitam pasakyti kai kurios dalykus. Nors jisai kasdien man sako komplimentus. Bet į eterį. Tai dabar į eterį sakau, tu sugebėjai mane nustebinti ir aš už tai labai dėkoju Dievui. Gyvenimas kasdienybė atrodo žymiai spalvingesnė. Ir tikrai būna, ir po to visą dieną tokie išsineši iš tos maldos kažkokią tai mintį, kuri tave vis maitina ir kuri gali net maitinti visą savaitę. Gyveni to žodžiu, kad tu supranti, kad Dievas per tai kalbėjo tau, per tą tekstą, kuris gali būti net ne švento rašto tekstas, o kažkokio tai mąstytojo teologo tekstas. To pačio Ratzingerio, mūsų labai mėgstam. Taip. Nors esame labai dideli mylėtojai, čia irgi kai kas mėgsta supriešinti, buvo popiežius Benediktas XVI, dabar atėjo popiežius Pranciškus, kad viens kitą vos ne jie paneigia. Ne, bet mes galim labai mylėti Pranciškaus dabartinę visą veiklą ir tikrai nešiotis ir studijuoti Benedikto XVI, kuris mums labai labai patinka kaip teologas. Taip, kad jį labai mylime, labai jo tekstus ir tikrai skaitome, dalinamės, klasikinė teologija irgi. Taip, kad... Ir tas laikas, ką aš norėjau pasakyti, dar pridurti, laikas, kurį su malonumu gali ir leidi savo skirti tokiam skaitimui, iš tikrųjų yra be galo brangus ir turtingas, nes jis iš tikrųjų tave augina pačiam santykiui su Dievu, nes ypač po paskaičius ir gavus to vadinamo tokio peno maisto, tu gali labai giliai pasinerti į tą santykį su Dievu, tiesiog tyloje būni ir vėl iš naujo atnaujini tą santykį. Ir apskritai, ką aš dar norėjau
pridurti vat, prie to tikėjimo augimo kelionės per savo gal 20-metį tikėjimo kelio, ką atneša metai iš metų tikėjimo kelionė, tai laisvė. Ir ką aš pastebu kartais tarp katalikų ar šiaip kitų krikščionių tokie, kad va čia mes turim melstis, turim čia Dievui maldas kažkokią sakyti. Tai kad tai ne tam Dievui reikia tų maldų sakyti ar nesakyti, kalbėti ar nekalbėti. Viskas yra mums. Ir kai tu tampi vis po biškį vis laisvesnis ir laisvesnis, tu supranti, kad niekas nesikeičia, jeigu tu ar tu meldiesi, ar tu nesimeldi, ar tu 5 minutės ar valandą laiko skiri. Tai nėra taisyklė, kurią tu būtinai negali sulaužyti ir kad tu ten padarysi nuodėmę, jeigu nepasimelsi, žodžiu. Tai visai būna. Tu supranti, kad tu pradedi įeiti tokiais draugišką santykių su Dievu, nori meldiesi, nori nesimeldi. O ryte būna, einam prie darbų kažkaip, nelimpa, einam dirbti. Ir viskas, ir ramia sąžinė, savo eini dirbti ir nieko. Ir dar vienas dalykas labai svarbus yra, kad Dievas atsiliepia tau tiek, kiek tu gali ir kiek tu nuoširdžiai atsiveri. Jo malonė tave gali paliesti per kelias sekundės. Mes, pavyzdžiui, neturime galimybės 3 dienas, 5 dienas kažkur rekolekcijas atlikinėti. Bet mes, pavyzdžiui, mylime labai tokį vienuolyną Paparčiuose. Taigi mes į jį nuvažiuojame kartą metuose, galim sau leisti 2 dienas. Maksimum. Bet įdomiausias dalykas, ką mes patyrėme per tos laiką, kai mes važinėjomės į šitą vienuolyną, paprasčiausiai kartais būna tai, kad tu įeini į koplyčią ir 1 minutę tave nunešė šventoji dvasia. Viskas. Malonė tavyje padarė savo darbą. Toliau tas laikas gali būti šiaip. Bendravimas, su seserim, su vien su kitu, ar vaikščiojimas po gamtą. Ir vis tiek tu gavai tu gavai malonę. Nes Dievas žino, kad tu turi 1 dieną arba 2 ir jisai padarys savo darbą, ką reikia. Svarbu, tu tikėk. Ja. Viskas, čia esmė. Ir va tas tikėjimo mūdų nesnei vėl savo maldos nesnei perskaitėme tokio kardinolo Šionborno tekstą, kai jis cituoja Tomą Akvinietį ir sako, Tomo Akviniečio mintis, manau, aš tai labai nežinau, kad ne emocijos, ne jausena nusako mūsų maldų kokybę, o tikėjimo aktas. Tikėjimo veiksmas. Kai mes atliekame tikėjimo veiksmą, jisai skrodžia viską. Erdvę, laiką, pajėgumus. Tikiu Viešpatie. Ir tada Dievas priverstas atsiliepti mūsų tikėjimą. Tačiau kaip jisai atsiliepia, tai yra jo reikalas, ne mūsų. Ir jisai savais būdais atsiliepia. Dažniausiai mūsų labai netikėčiausiais. Ir per pačius svariausius dalykus. Ir žinot, ką aiškiai supratome, su Jolita galim pasakyti, abudu kartu, neapribokime Dievo veikimų. Jisai gali veikti įvairiai, galingai, gražiai, veiksmingai, bet kokiom pačiom įvairiausiam aplinkybėm. Ir laužant kartais netgi anapus bažnyčios ribų, nes tiesiog užbaigai noriu pasakyti, kad aš pati asmeniškai savo gyvenime sutinku žmonių, kurie yra geros valios žmonės ir netikinti žmonės, arba kitų religijų žmonės, nuoširdžiai įsitikinę musulmonai, krišnaitai, indusai, sikai, o dabar net studentą tokį turiu, jie nuoširdžiai tiki. Ir aš galiu lenkti galvą prieš jų tikėjimą,
lygiai taip pat. Ir gerbiu tą tikėjimą. Ir Dievas veikia jų gyvenime ir lygiai taip pat atsiliepia jų tikėjimą, nepaisant, kad jie yra nekrikščionis, pavyzdžiui. Nes jisai yra gailestingas ir jisai mylintis ir veikiantis mūsų visų gyvenimuose, jam žinomais būdais ir keliais. Ir dabar tikriausiai ateina laikas jau atsisveikinti. Mes galim pasimelsti. Tėve, šį vakarą mes norime tau padėkoti pirmiausia už tavo sūnų, per kurį tu pasauliui parodei savo gailestingą veidą. Tėve, mes norime tau padėkoti už bažnyčią. Tėve, per savo sūnų Jėzų, savo gailestingumą liek, gailestingumo sroves iš šitą bažnyčią. Tegul jį gimusi iš tavo sūnaus atverto šono, pagimdyta tavo dvasios. Tegul šitą bažnyčią, įžengusi dabar į gailestingumo metus, tegul jinai vis labiau bus gailestingumo bažnyčia. Tegul tavasis gailestingumas tampa šitos bažnyčios širdimi. Per ją taušta nauja gailestingumo era. Ir šis amžius toks kruvinas, toks pilnas nerimo. Tegul šis amžius tampa gailestingumo amžiumi. Viešpatie, tegul aušta gailestingumo era. Tegul tavo bažnyčia tampa gailestingumo bažnyčia. Per tavo sūnų, tavo mylimai sūnų Jėzų. Amen. Amen. Norėčiau pakviesti ir jūs čia esančius ir Marijos radijo klausytojus dar prisidėti prie Tomo maldos, paremti ją visų mūsų tikėjimų, sukalbėkim viešpaties maldą. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Ačiū Jums, Tomai, Jolita, už Jūsų tikėjimą. Pirmiausiai noriu dėkoti už Jūsų tikėjimą, kuriuo pasidalinot, kurį padauginot. Jėzus padaugino per Jūs Marijos radijo dėka per visą Lietuvą, kaip Jūsų ir mūsų mylimas Benediktas XVI yra sakęs, tikėjimas auga, kada juo dalyjamės. Tai ačiū už Jūsų tikėjimą ir kad žvelgiant į Jūs ir klausantis Jūsų matosi tas tikėjimas, Jūsų santykis su Dievu. Ir mes nežinom, kaip Jūsų liudijimas palėtė kažkur Lietuvoje ar čia salėje, bažnyčioje esantį žmogų. Tai yra Dievo darbas, Dievo reikalas. Jis daro didelius dalykus. Ir ačiū, kad atvykot iš Palangos. Ačiū chorui, Kauno akademiniam jaunimo chorui. Dar vieną giesmę girdėsime eteryje. Ačiū vadovei Adeliai Mikalkėniniai. Ačiū Jums visiems, kad susirinkot. Noriu dar perduoti linkėjimus iš Pakūtos, Tomui ir Jolitai. Brolis Raimundas, tiems, kurie liudija liudijimo vakaruose per Marijos radiją, kas kart
nupiešia ikoną. Jums šventasis Pranciškus Asyžietis.